labas vakaras. Norėčiau pasveikinti Žalgirį su pelnyta pergale. Manau, pralošėm rungtynės pirmoj pusėj. Norėčiau savo komandą pagirti už kovą antroje pusėje, bet manau, to neužteko. Laimėti prieš Žalgirį reikia duoti daug daugiau negu tik kovą antroje pusėje. Manau, per daug leidom pelnyti Žalgiriui lengvų taškų iš pakartotų kamolių, kas tikrai sudarė nemažą dalį jų pelnytų taškų. Plus leidom įsimėtinti jų straiperiam, tiek Milakniui, tiek Pangosui, ką antroji pusėje sėkmingai bandėme tiek Milakniui išjungti žaidimo, tiek Pangosą, manau, prie geros rotacijos, prie intensyvumo galima žaisti ir manau, antra pusė buvo nebloga mūsų išpildyme, bet mažos detalės, ypatingai nepataikytos baudos, mus labai karčiai baudžia jau ne pirmas rungtynės, manau, tai vėl 13 papildomų taškų. Ir paprasčiausia aritmetika leidžia tikėtis, kad šios elementuose galim būti geresni ir duoti geresnę kovą Žalgiriui, nors Žalgiris tikrai žaidė šiandien pirmą pusę, sakyčiau, idealiai. Mes nesugebėjom apsiginti, buvom lėtesni, buvom visur vėlavom ir to pasekoje, manau, tas toks rezultatas. Ačiū. Klausimų? Treneriai, šiandien jūsų komandos gynėjai, bent žiūrint iš šalies, iš tikrųjų gynėsi labai tragiškai. Ar sutinkat, kad gynėjų gynyba leido įsibėgėti Pangosui, Milakniui ir buvo esminis šių rungtynių lūžis? Tai aš, manau, pasakiau iš pat pradžių ir tik Loganas sugebėjo gerai ginti Milaknį, visi kiti vėlavo ir tai nesvarbu, ar tai Jomantas, ar Gailius, ar Brodusas su Fischeriu, visi vėlavo ant užtvarų ir visi tuo sudarydami jam daug vietos metimui ir manau, tas lūžis ir įvyko, kai Žalgiris tiek Pangosas, tiek Milaknis simėtė, atsiverė žaidimas po krepšiu. Manau, pasakiau tą, ką pasakiau. Kaip vertino Joshua Kognono pirmą pasirodymą? Manau, jis tikrai mums padėjo ir manau, jo individualios savybės leidžia tikėtis dar geresnio žaidimo. Gaila, kad jisai gavo 5 baudas ir tikrai su stabiliu metimu, su stabiliu driblingu, geru prasiveržimu, manau, šitas žaidėjas gali būti mums produktyvus, nes turim turėti tokį žaidėją, nes Loganui labai eina didelė koncentracija visos gynybos. Šiandien gal truputį per daug forsavo metimus kelis ir nors dalinomės kamuoliu gan neblogai, sakyčiau, net už Žalgirį turėjom daugiau asistų, tai irgi byloja apie mūsų komandinį žaidimą, bet manau, pritruko agresijos ypatingai gynyboje iš gynėjų pusės, nes visur vėluodamo, ypatingai pirmą pusę. Žalgiris viena geriausiai kovojančių komandų dėl kamuolių Eurolygoje, šiandien pakankamai neblogai atrodo, pagal šį aspektą, gal tiek pozityvo bent jau iš tų rungtynių pasiėmėt? Pozityvo mes dėl kamuolių vis laik neblogai kovojam ir esam ne paskutinė komanda Europos taurėje pagal atkovotus kamuolius. Mums pritrūksta agresijos pirmoje linijoje, kaip ir sakiau, elementarių dalykų, pataikytų baudų, žaidėm gan agresyviai, išprovokavom daug baudų. Tai yra tie pliusai ir aišku, tas pliusas dar vienas yra, kad Gudaitis, manau, sužaidė su Žalgiriu pirmas tokias geresnės rungtynės ir manau, tai išliks ir galės stabiliai rungtyniauti prieš savo būsę komandą. Po paskutinės minutės pertraukėlės nebepuolėt, nebedarėt atakos, kaip pakomentuotume šią situaciją. Tai mes dėl to ir paėmėm minutę, nes lėkė, suprantat, kad nebūtų... Nu, toks yra, nežinau, gal kam nepatiko, bet mes paėmėm minutę dėl to, kad nepult paprasčiausiai. O išėjo, kaip išėjo.